Kur brolis? Išėjo valiutos ieškoti. Nebereikia ieškoti. Valiuta 24 LT. Visada rasite reikiamą užsienio valiutos kiekį. Tai ta proga. Sveiki, ką žiūrit. Linkėjimai iš Grenlandijos, vyksta rimti dalykai. O jūs padarykit labai nerimto, paprastą dalyką. Tai paspauskit like, parašykit komentarą būtinai ir subscribinkit kanalą, jeigu to nepadarėt. O dabar keliaujam į epizodą. Pašaukit mane, vai pašaukit, kad net suaidėtų skliautai. Gerbėmieji. Taip, su autobusais jau važinėsim dabar. Ja, lauksim autobusų stotelėje dabar autobusą ir važiuosim žiūrėti šunų, kurių kvapas, kad mums nei tą pusę. Taip, 2 euriukai žmogui kainuoja mikriukas. Dieve mano, kokias kojas reikia turėti, kad tilptų. Viešpatėliau. Šiaip geras mikras, dabar sustojom ten, kur gyvenom. Puiku. Kol kas ratais važinėjom, ne ten, kur reikia. Nieks neaišku, kol kas. Liepkanzelmai. Čia dar nėjom. Ant posūkio atsidarė duris ir vėl atsidarė. Pas tėvą Žigulį tai būdavo. Jis toliau mus veža ne ten, kur mums reikia. Bet dar turim 20 minučių. Tai, o kadangi čia kelių nėra daug ir nėra daug variantų, tai aš tikiu, kad čia apsuks ratą ir pagaliau jau važiuos procentą. Centrą paliko pačioj paskutiniai vietą. Nu, sako, Lietuvoje negalima bus rišti prie būdų. Šitie šunys net būdų neturi. Nu, tiesiog va. Nu, tai vat Lietuva neriš prie būdų, vat riš taip, be būdų. Spausk mygtuką, po kairę tą. Ja. Spausk jau. Spausk. Ačiū. Kitoj stotelėje lipame. Jie neturi stotelio abiejose pusėse, tai iš karto metasi į šitą pusę ir sustoja stotelį. O mes mūsų apsukom visą miestą, 20 minučių važiavom aplink miestą ir sustojom čia, kur buvom sustoję po 5 minučių važiavimo. Ir dabar vietoj to, kad ne nuo kalno lipti, bet lipsim į kalną. Gerosios dalies neįžvelgiam, bet bandom žvelgti, kad bent visą miestuką apvažiavom ir pasižiūrėjom, kaip jisai atrodo. Viskas. Tiek žinių. It's very warm. It's for petting the dogs. Yes. Čia šunim, žodžiu, maitinti šunis. Ir geroji dalis, mama, kad mes važiuojame vėl pro mūsų mėlyną kelionę agentūrą, čia kur išlipom. Ir dabar sakė, mes netrukus pravažiuosim pro savo viešbutį. Tai jisai sako, čia yra geroji žinia, kad pravažiuosim pro viešbutį ir jisai mus paleis prie viešbučio atgal. Super. Nu, o po to jau tada nuveš. Būčiau gal susirašęs, tai tada būtų gal paėmę nuo viešbučio. Puiku. Gravel. So they can dig in it, but they use a machine to dig the... But they don't, they put on the ashes or just a human? It's a human. Human? They don't have any crematorium. Nėra krematoriumo, tai žmogų čia. Atvykome pas šunų savininką turbūt, o šunis... Hello! Vik. Nice. Gimimo diena, dovanokit man mažą šuniuką. Aš nubėgsiu per pievą basa, paskui mažą pupų kamuoliuką. Ir visi kaukt pradėjo. Sakė, vienas pradeda kaukt ir visi tada pradeda. Yeah, that's it. That's it. It's over. Then normal life, back to normal life. Back to normal. We saw like many of them, they don't have like houses. Yeah, all of the dogs. Well, most of them they do have a house, but not all of them. We give the females a house at first, and then if we're finished with the females, we give the males
but we don't have enough pellets right now to make the rest. No trees, no pellets. Yeah. Gerai, tai papasakoju, kaip čia augina šitos šunis, kad jie čia po to dabar žaidžia, o kiti jau dirba, tempia rogės. Tai dabar einam susipažinti su šuniukais visais. Nu. Su jumis nerimtai. This is friendly dog? Yeah, you can pet him. Hello, friendly dog. His name is Timu. And he's actually an alpha dog. Yeah, he's the boss. Yeah, he's the boss. Alpha. Do they know that this is the boss? Well, They know. they don't really care. They don't care. Kodėl jūs neklausot nieko? Tai mūsų vaikas. He's dog sledding, but his brother is over there. Nu, kokie tavo žabtai dideli. He usually jumps on people a lot. Okay, so be here. Yeah. But he's a young dog. Tu nekask man į pirštinę. He's about 1 year old. 1 year, that's Yeah. such a young. Eik, padraugauk su šunikais. Aš šitai, kad šitas kanda. Eik pas tą juoduliuką, tas labai gražus. Eina šunytis, taip? Tie irgi du dominuoja. Nu, Viens prieš nekas. kitą jie čia jo. Sakė, vieną šuo tai jisai graužia grandinę, kad tik tai jam leistų. Jo, labai nori. Šitas labai žiūrėk, galėjau šitą. Tio gražus šunelis, kokius papačiukas tavo. Labas. Labas, juodukai. Nu, O, pavydė juoduliukui, jo. Kaip čia neįlipti jūsų šūdus. Čia. When he's jumping, he's the same size as me. Nu, His name is Sammy. Sammy. Jum tai geriausia dviem. O čia grįžta šunis. He's a little bit shy to new people. Kur tas mažiukas? Mažiukas! O, tie aš du šustriausi. Nekaskit viens kitam į galvas. Jokių drakė, sakiau. Nesimušam nei vienas. Jūs pabaigsit. Ar klausysit jūs manęs? Kuo labiau reikia, to labiau muštis nori. Nu tai va, tai daugiausia šunelių čia dabar. Vieni laksto su rogiam, kiti dar laukia rogių, kiti dar nemoka tempti rogių. Ir be abejo atėjo pats mažiausias. He was born in the middle of December, so he's 2 months old. Šunus. Aha. Kur nori visada užšokti. Ne, eite. Ji nori kasti ir užšokti. Gerai, nebešokimas. Nu, kaifas tokiam šaltį, iš tikrųjų, pirštai nušala per... O, vėl tu ateini čia. Kiek jūs čia vilnių būsai prišveitę būtų. Braliukai, jūs braliukai. Baigsit kasti viens kitam į galvas. Nuplėšė ausį. Yeah. 9 months old. Nu, baigsit pyktis. Atsisuk. Pirštai nušala per 10 sekundžių. Va, pažiūrėkit kaip. Va, matai šunie, kaip mums šalta? Nu, tu matai. Pats matai. Nu, kas, mirdžiukas? Viskas užteks. Užteks, mirdukai. Pašaukit mane, vai pašaukit, kad net suaidėtų skliautai. Gal netikėtai, kiek išlindau šitam video, bet vieną turėjom įdomią situaciją. Žodžiu, nuėjom į suvenyrų parduotuvę kažką nusipirkti, pamačiau tokią meškutę, sakau, gal ir visai įdomu būtų. 50 eurų, nemažai kainuoja, bet ar man jas reikia, net nežinau.
Tai pardavėja iš tikrųjų, kas buvo keista, pardavėja neleido fotkinti va tokių panašių suvenyrų. Nu tai žodžiu, sakau, gerai, imam, nėra, kad man jos labai reikėtų, mama sako, aš nupirksiu, tipo, tiesiog tau kaip dovana. Nu gerai. Grįžtam jau namo į Lietuvą, pasižiūrim sąskaitas, kažkas suvenyrų parduotuviai kainavo 500 eurų. Tada prašau suvenyrų parduotuviai, sakau, gal kažką netaip suspaudėt. Parašė, kad meškutė kainuoja 3500 kronų, kas yra 500 eurų. Tai žodžiu, šitas suvenyras yra 500 eurų. Ir aš po to prisiminiau, tai parduotuviai sako, čia ivory, tipo, galvoju, dramblio kaulas. Bet galvoju, dramblio kaulas iš kur? Tipo, dramblio kaulas Grenlandijoje. Ir dar reikia dokumento, kad galėtum išvežti šitą meškutę. Brangiausias daiktas, kurio niekada nepirkčiau, bet kokioj stadijai, bet kokia forma, bet kokioj situacijai. Suvenyras už 500 eurų. Ir ne dramblio kaulą, o jūrų veplio iltis. 1, 2, 3 jūrų veplys. O aš esu jūrų žioplys. 500 eurų šitą meškutę. Taigi važiuojame iš šio nuostabaus gražaus vaizdo, lipam į Mikrūškę ir einam į šitą, įvažiuojam į oro uostą su tokiu puikiu servisu. Tiesą sakant, visai nenudroštų mikro. Ui! Taksiukas jau būtų 10 eurų nugvelbęs. O, 20 pinigų. 20 pinigų taksiukas būtų. Nu ką, grįžtam, nuo kur pradėjom. Liulisat. Jo, paklausė, ar aš geras žmogus. Sakau, geras žmogus. Nu tai mes, žinokit, mes neturim patikrinimo. Tai ką, dėsim į kuprinę ir viską, nes aš taip žiūriu, sakau, nėra jokio skenerių, duris į lauką iš karto. Nu tai nieko, tai ką, atsidarom alaus, kad jau taip galim. Tarp kitko, labai intensyviai ieškojom helikopterio, kad galima būtų paskraidyti čia virš Ilusato. Ir gavau laišką, kad nėra mieste šito piloto. O dabar ką matau? O pilotas, tik nežinau ar šitas. Bet kažkoks yra, bet panašu, kad ne tas, kur daro turus. Nu ką, jau visi sulipo, mes užsisėdėjom. Skrendam į Nuk. Pasusturiu, gerai? Okay. Man nuplyšo rankena ir rankoje liko tik rankena. Visi seniausiai sėdė ir laukia mūsų. Pilotas. Thanks. Legendinis Jonas Miklovas yra mane išmokęs nesėdėti su striukė viduje niekur. Šio jo pasakymo nesivadovauja lėktuve niekas iš esmės. Net ir Sigutė Jenkins, mums puikiai pažįstama. Taip, ir čia veikia kaip mikriukas, dabar visi lipa Sisimiut. Didžioji dalis čia, wow, mes tik nelipam. Kas geras Sisimiutė? Nu, toks... Nieko. Visi čia lip. Nežinau, atvarėm dabar į Sisimiut, net neplanavom čia. Nu tai ką, o kur einam? Antras pagal dydį miestas, tarp kitko. Šitam. Ir nėra taip šalta kol kas. Sargiai, Jėzus Marija, čia bagažo takelis. Bagažo takelis yra durys. Einam ten turbūt. Ai, čia vieni pasiema, kiti laukia lėktuvą, tai mes ten. O tokie oro uosto pastatai, reiškia, kaip Kėdainių autobusų stotis. Sena Kėdainių autobusų stotis. Na ką, ilgai pabuvom, iš tikrųjų įspūdingas miestas. Grįžtam atgal. Sisimiut. Šaunus laikas Sisimiut. Nežinau, man Sisimiut šiaip antras pagal dydį miestas, bet pirmas pagal gerumą. Nežinau, man tai žiauriai patinka. Nu jau čia skaitosi dydis oro uostas, taip. Nuk. Ir dabar jau esame Nuk. Ir jeigu mūsų neleis į šitą duty free, nu tai čia bus neteisybė. Uždaryta duty free. Ne, nu čia yra viršūnė. Shit. Palaukit, nesupratau.
O, šagas. Nežinau, kas tu bičias, bet myliu jau tave iš karto. Nieko nežinau. Kur čia sėst? Čia? Zarova! Dėl ko važiuoji, kur? Vilniaus nacionalinė psichiatrija Po pabuvimo 10 savaičių įsimūtė. nes tu matai kelią, 5 km į priekį, 5 atgal. Daugiau nieko nematai. Ar namai. Nacionalinė psichiatrinė. Čia nukiai, žinai, čia tai dar jo baseinai, bowlingai, viskas, varai, varo, čia jo. Niekur kitur. Atsisveikinam su darbščia lietuvių tauta. Bachūrai iki. Oi, sakė, į darbą rytoj, tai negali jie čia linksmai praleisti laiko, o mes einam į butą. Mes keikiam namą šitą, kad naujas namas netinka architektūrai ir patys dabar einam čia gyventi. Tut. Oh, hello. Hello, so we arrived. Yes. Maybe we'll wait. Žodžiu, atvarėm šį tokią chatą pas kažką namuose. Aišku, padarysim apžvalgą rytoj. Bus šviesiau ir matysis, kas pro langą. Bet dabar galvojam eiti į barą Daddy's, vadinasi. Ne, bet dalykėlis yra, kad karalius yra atvažiavęs. Atvažiavęs karalius. Tai gal karalius, žiūrėk, gal karalius bus Daddy's. Galva, atvarys karalius, gal, turit kažkokią vietelę, kur biškį paošt. Sako, turim, varom į Daddy's. Sakė, labai populiarus. Populiarus karalius Danijos. O plauk, tai čia buvo šitie, ar ne karalius buvo Lietuvoje dabar? Taip. Kur Nausėda sakė, skol. Į sveikatą. Skol. Nu jo, kažkaip, ta ir kur Nausėdienė sakė, prastai apsirengus buvo. Statkevičius sakė, o bos, o kaimas, o siaubė, o gariūnai, o košmaras. Iš dienos, taip, negražu. Žodžiu, tai va, tai varam pasižiūrėti, gal dirbs, gal... Jo, kai reikia išėti. Nu, tai einam, tai viskas. Jo, šį kartą apsigyvenam ne trobelėj kokioj, vat, butuose, pas moterį, kambarį. Šiaip kaip kambarys už 100 pem, daug. Grenlandija, 100 pem 3 baksai už vieną kambariuką. Ne butukas vieno kambario, o kambarys. Labai švarus, labai viskas tam taip gražiai, dizainas gražus. Sakė, jeigu nori prikabinti panų, vienai nupirk gert, ateis 4. Ir tada su 4 jau turėsi būti. Tada jau geriau bėk. Gyva muzika. Atvarėm dar vieną Luizą, iš tikrųjų. Kaip Gitanas sakytų, skol. Bet baralis, tai čia gražiai. Sakėm, kad į Daddy's ateis Danijos karalius, tai laukiam. Skol. Ten groja grupė, einam pažiūrėti dar kokią grupę grojam. Tokie polarizuoti stiklai tokie. Mėlynakė, geltonplaukė. Einam iš šitos erdvės į kitą erdvę. Čia tokia ir šlapimų, ir prakaitų iš tikrųjų. Ir kanalizacija. Yeah! Fuck yeah! Yeah! Fuck you! Like the shit! Grenlandija, 2026 pradžia. Oh, fuck you! Nepristačiau pačio svarbiausio. Yeah! Kas be ko? Yeah! Come on! Apsišyk! Yeah! Apsitriesk! Yeah! Nu, klojimai tai tokie labai jau pagesę.
Visi su striukiam, visi su treningais. Klausiau, o kaip savaitgalis? Sakau, ar linksmi vakarėliai? Sako, labai linksmi. Sakau, ar muštinių daug būna? Visada, sakė. Visada. Sakau, vidu ir laukia. Ir viduj, ir laukia. Sveiki atvykę į Grenlandijos Luizą. Ople. Saldus pinys. Ai, ne tada. Žodžiu, išeinam šito baro, nuostabu, kažkas išvažiuoja su mano Venciu. Viskas, vakarėlis baigtas, gerbiami televizijos žiūrovai. Jo, pažiūrėjom, kaip jaunimas švenčia, iš tikrųjų tikrai treninginiai visi, tokie matos ir savaitgaliai, ir konfliktiniai. Karalius Danijos visgi netėjo į Dadys. Tai aš susidariau apie karalių visai kitą nuomonę, negu prieš tai buvo turėjau. Tiesiog labai užimtas. Labai užimtas žmogus. Ja. Tai dabar einam jau namo, rytoj, paskutinė diena. Pasižiūrėsim pro langą, kaip atrodo nukas. Turėtų būti geras oras, kuris nesutrukdys mums išskristi. Ir gal net ir karalius tiksim. Akimirka šią. Žinau, kodėl reikia. What? Labadiena, labas rytas visiems, kas iš darbo, kas po darbo, kas atsikėlėt, kas į darbą, nu žodžiu, nesvarbu. Tai va, tai čia mes turime tokią panoramą, supranti, kaip čia pasakyti. Turim chatą. Nu, kelkitės, kiek gulėsit nuo pat ryto. Ir čia išsinomom per Airbnb butelį tokį, šiaip tikrai erdvus butas, salionas, nu, gražią chatą įsigijus moteris. Nusipirkus ir aišku, tiem visiems, sakėm, šitiem bomžiškiam daugiabučiam užstojo vaizdą literaliai tas namas jų. Bet, nu va, į balkoną išeini, pasijungi iš kaimyno internetą ir gyveni taip savo ir žiūri įlanką į vandenį. Gal ir geras sprendimas, turbūt paklojo pinigų, jo, papa. Vakar šitą šeimininkė sakė, kad kaip tik vakarą atvažiavo Danijos karalius čia į Grenlandiją, pasižiūrėti, pabūt, apsiuostyti, apsišniukštinėti. Tiesą sakant, nežinau, ką jis čia veikia, varys į kitą miestą po to, bet žodžiu, va toks vizitas Grenlandijai, būtent jo. Ir ką, jisai čia išvyks, gal ir kartu išskrisim, gal lėktuvė šalia viens kito sėdėsim su Danijos to karalium. Ir dar klausim dėl nepriklausomybės, ar Grenlandai siekia jos. Sakė, dabar tai yra nelabai įmanoma, bet vieną dieną greičiausiai tą darys. Šiaip vis dar žmonės, sakė, daugiau palaiko buvimą Danijos sudėtyje. Ir jiems tipo gal labiau patinka ir gal labiau naudinga. Nežinau, sunku pasakyti, bet šiaip daug žmonių skraido į Daniją, mokosi Danijoje. Sakė, jeigu yra gydymas kažkoks rimtesnis, tai čia nėra pati geriausia medicina, tai irgi skrenda į Daniją. Tai žmonės galbūt nedurni. Žmonės nedurni, jų neapdurdins, jie yra paskaičiavę turbūt, kas jiem yra naudingiau. Tai kol kas, jeigu čia niekas neužpuls, kas čia grasina iš įvairiausių pusių, tai kol kas greičiausiai Grenlandija ir liks tokia, bet vieną dieną, man atrodo, skelbsime Grenlandijos nepriklausomybę, švęsim Grenlandijos nepriklausomybės dieną, prisigersim kaip visada, šiaip prisigersim be progos. Ir žodžiu, atsiminsim, kad tokia šalis, kad istorijai tokia situacija yra buvus ir dabar nepriklausoma Grenlandija egzistuoja ir tik gyvuoja. Gerai pasakiau. Na kągi, paskutinės valandos Grenlandijoje šį kartą Nuko miestelis. Mes gyvenam tam name, tarp kitko 7. Va, o dabar einam link oro uosto, bandysim gauti autobusą ar tai taksi. Važiuoti iš čia. Palikti lietuvius, kurie mus čia pavežėjo.
Sakė, neblogai gyvena, neblogai uždirba, solidus atlyginimai. Aišku, jie sakys, kad tikrai mažai, bet... Nes kitas gauna daugiau. Tai... Jo, tai sakė, gal neminėsiu tiksliai sumom, bet virš 5 štukų. Tai nesakysiu, kiek tiksliai. Gero darbo visiems statantiems Grenlandiją. Žodžiu, lekiam dabar į oro uostą. Gal sėdės karalius laukiamajam ir neturės kur atsisės, nes visas kėdės bus užimti. Nu ką, bet įdomus jis su karūna sėdė ar ne, kad primintų, kad jisai karalius, jeigu ne visi atpažįst. Ir rodo. Jo, ir tos skeptrus sėdi, Danijos karalius. Tarp kitko, Grenlandijos miestai turėjo kitus pavadinimus iki 1973. Šitas miestelis vadinosi Nenukas, o kažkaip Gotap. Lulisatas buvo Jakobšavn. Nu, kažkaip taip. Arba gal visai kitaip. Žodžiu, 73 buvo pakeisti visi pavadinimai turbūt. Kas nepaims, tas gaidys. Tu gaidys po dešinę. Tiksliau, tu po kairę. Tu po dešinę. Ai, viskai abudu gaidžiai. Kick the ball. As high as possible. Very high. Piu. Oho, į mašiną. Tai... Na, tai aišku. Good job. Galvoju, kad čia pas juos taip atrodo ir vasaros atostogos. Vasaros atostogos tokios pačios, lygiai. O, tai va, tai klausiau dėl nepriklausomybės, sakė, kad tolima svajonė, tolimas noras būti nepriklausoma šalimi. Tai va, tai įdomu, su kokiais iššūkiais valstybė susidurs, kai taps nepriklausoma, bet 100% atsiras tokių žmonių, kurie sakys, kad prie Dano buvo geriau. Pažiūrėsim, kada įvyks, turbūt vyks kažkoks referendumas, taip toliau vieną dieną. Jeigu kažkas kažko iš didesnių valstybių neprisigalvos. Guminukų nebeperkam turbūt, ne? Gal užteks. Stovėjo toks didelis daugiabutis, kur gyveno 1% Grenlandijos gyventojų. Bet po to tą pastatą nugriovė, nes tiesiog nelabai eksploatuojamas tapo. Bet žodžiu, labai ilgas pastatas, čia vos didelę teritoriją miesto užėmęs. 1% gyventojų šalies. Įspūdinga. Tai čia oro uostas ir yra, jeigu jis nepravažiuos, jis labai jau gazuoja. Taip. Ir visada turi aparačiuką, kur galima susimokėti, jeigu ką, kortelę. Iki pernai tokiam oro uoste galėjo nusileisti tik tokie lėktuviukai, o dabar jau, kaip matot, daug rimtesni. Kur šitie skrenda? Į kosmoso bazę, wow! Yra Pituffik Space Base, yra Jungtinių valstijų kosminių pajėgų bazė, labai šiauriai Grenlandijoje, 1943 pastatyta. Pituffik, gal Pituffik Space Base. Įdomu. Pabaigai iš Grenlandijos be abejo linkėjimai. Jägermeisteris 0,5 kainuoja nei daug, nei mažai. Apie 10 euriukų. Išskrendam. Klausykit, matėt jūs tokį bairiukų, kad ką žmonės perka duty free? Vytautas, guminukai ir čipsai. Kas dežavu, tiesą sakant, netgi tuo pačiu laiku praktiškai ir išskrendam. Negi, nei tada, kada atskridom. Tik žiūrėkit, kaip per savaitę galite pastebėti, kaip pagijo magiškai sigū. O, jie užsigės tas stalas, tai kaip per savaitę žmogus... Atsargiai, man čia žmonės eina. Nuneši pusę žmonių. Pati pagijai, o kitiems sugadinai kojas. Bet iš tiesų, jinai netruputį ir netruputį. Taip, jūs galite matyti, 8 ar 9 dienos praėjo, gal net visos 10. Ir štai žmogus, vaikštantis vandeniu. Žinau, komentaruose viena moteris parašė, kad reikėtų truputėlį ramiau. Vien dėl to, kad tokiam amžiui kojos... Jinai gal klysta? Ne, žiūrėk, ką jinai sakė. Tokiam amžiui kojos labai turi atmintį. Ai, kad vėl gali
Ne, tiesiog, kad po to vėl, kad ilgai skaudės tada jau visą, jau likusi laiką. Ačiū už komentarą, labai tikslus komentaras, bet, kaip matot, jinai neklausys šito, o kai skaudės, tai prisimins. Bet prisimins, kai skaudės, o gal ir net neskaudės, tai tada komentaro neprisimins. Bet ačiū, kad pagalvojo. Taip, ačiū, kad pagalvojo, taip. Gerai, ačiū Grenlandija. Gyvuok! Gyvuok Grenlandija, gyvuok! Sveikino mama, kai... Lipkite prezidentę. Na ir čia jau iš greito video, iš greito atsisveikinimo lėtas ėjimas. Šį kartą šašlykiukas. Mes fotografuojame. Taip, grįžome į Daniją, ne lėktuvo autobusas, o mokyklinis, nes mama su kuprinės. Labai gražu, labai gražu. Ne į oro uostą atvežė į gamyklą, tiesiog į darbą visus turbūt iš karto. Kas čia per terminalas? Rask ilgesnį atstumą. O, 15 minučių pats ilgiausias. Aha, į Kauną, yes. Budapeštas konkuruoja. Kiek Budapeštas? 14. Vis tiek į Kauną, pats tolimiau. Gdanskas, Budapeštas, Kaunas ir Kaunas pirmoje vietoje. Sveikinu, ilgiausias ėjimas. Ir vėl aš čia. Ačiū visiems, kad žiūrėjot, kad subscribinat, kad laikinat, kad rašot komentarus. Tiesiog, kad žiūrit. Ir atsiprašau, kad šitas video truputėlį užtruko. Yra kaip yra. O čia matote vaizdus, kai buvo pasiimtas automobilis iš ADC parkingo šalia Vilniaus oro uosto. Tai ten galite statyti automobilius už tikrai gerą kainą, palikti automobilį, jį gali nuplauti, sutvarkyti ir išsiurbti, o jūs skrendate kur reikia ir tada jau grįžtate ir pamatot, oho, kokia graži švari mašina. Nors sniego nebėra, bet nuolaidos kodas sniegas iki balandžio 1 dienos. 10% nuolaida visoms rezervacijoms. ADC parking. Iki kitų video.